Admirals pateikia išmanius finansinius atsakymus jums. Nuo 2001 metų įsipareigojama suteikti daugiau galimybių visiems jų finansinėse kelionėse. Prekiaukite ir investuokite į daugiau kaip 8000 rinkų. Registruokitės nemokamai šiandien. Labas, aš valandų stygių paroje jau jaučiantis Timūras. Žinokit, žiauru, visiškas siaubas, kaip mažai valandų paroje mums yra duota. Būkit geri, bent laikų duokit, nes jūsų laikai yra greičiausiai atsinaujinantis resursas. Dėkit, negailėkit, panaudosim. Like video va dabar. Ta proga pradėsiu nuo gerų naujienų. O geros naujienos mus pasiekė iš Rusijos. Ten yra toks Krasnojarskas, o jame aliuminio lydimo gamykla. Tai va toj gamykloje kilo didžiulis gaisras. Liudininkai praneša, kad buvo girdimas sprogimas. Ir nors vietiniai girdėjo, ką girdėjo, Rusal gamykla teigia, kad tipo užsidegė transformatorius. Sprogimo nebuvo. Neramu buvo ir Mordoro pasienyje. Belgorodo, Briansko ir Kursko srityse buvo girdimi sprogimai. Orkų pralaimėjimo ministerija pranešė apie 31 Ukrainos paleistą droną, kuriuos neva sunaikino oro gynybos sistemos. Tačiau Ukrainos saugumo tarnybos sako, kad dronai netoli Belgorodo vis tiek pataikė į Rusijos oro gynybos sistemą Triumf, kainuojančią 1,2 milijardo dolerių. Tai vat buvo Triumfas, o dabar feilas. Koks feilas yra Rusija, rodo ir tai, kad Britų žvalgybos duomenimis rusų oro gynyba tikėtinai numušė vieną savo orlaivių su 35S rugsėjo 28 dieną. O likviduojimų orkų skaičius greitų metų gali padidinti ne tik Kryme sėkmingai išsilaipinę Ukrainos specpaigų kariai, bet ir etninė nesantaika. Rusus nejokai siutina Dondono tiktokeriai, Ahmat daliniai, kurie niekada nekovoja karščiausiose taškuose, o sėdi kur nors trečioje gynybos linijoje ir verčia į mūšį eiti čmobikus, kurie to visiškai nenori. Kadirovo pimpačiukų stojo ginti Putkos dešinio ranka, kurios jam jau gėda, Sergejus Šoigu. Pasak jo, čečienų daliniai įrodė savo vertę kare ir padėkojo Kadirovui už jų sukūrimą bei priežiūrą. Na, negaliu nesutikti. Tiktokrai, šaudantys bėganiems orkams į nugaras, tikrai vertingi. Čečienai rūpinasi rusofašistiniu kultūriniu paveldu. O kažkokiu stebuklingu būdu motivacijos nepraranda bunkerinis bezdalius. Analitikai sako, kad Putka ruošiasi paskelbti apie savo rinkimų kampaniją lapkritį. Pagrindinė ideologinė linija – Ruskinas kaip šeimų šeima, kuria puola priešai. Ir kad chuilo apie ką kalbės tik lygiai tiek, kiek reikės. Tai yra lygiai nulį. Nes čia ne chalopo reikalas rūpintis padėtimi kare. Chalopo reikalas yra be klausimų eiti ir numirti už carą. Konservatoriai pradėjo, kaip jie vadina, demokratijos šventė arba pirminius kandidatų į prezidentus rinkimus. Kortos atvertos, tiksliau viena korta, ir ji čirvų dama. Kandidatuoti Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų skyriai visoje Lietuvoje daugiausiai siūlė premjerei Ingridai Šimonytei, partijos pirmininkui Gabrieliui Landsbergiui bei pirmininko pavaduotojai Monikai Navickienei. Balsų gavo ir NSGK pirmininkas Laurynas Kasčiūnas, ministras Arvydas Anušauskas ir Seimo pirmininkės pavaduotojas Paulius Saudargas. Politikos kuluaruose buvo pasklidusios kalbos, kad Šimonytė neva matuojasi eurokomisarės kėdę. Neva jei jis sutiks netrukdyti Nausėdai siekti antros kadencijos, jis jai netrukdys tapti komisare. Tačiau vyriausybės vadovė paneigė gandus. Pirminiuose rinkimuose partijos viduje tikrai dalyvaus. Ji nori, kad, cituoju, nuosaikus, proeuropietiškos dešinės Lietuvos piliečiai tikrai turėtų už ką įmesti balsą. Labai seksė, ne? Navickienė, kur jau buvo neoficialiai vadinama naujaja Šimonytė, prieš prezidiumą aiškiai pasakė, kad... Tikrai galiu pranešti ir patvirtinti, kad vidiniuose rinkimuose nedalyvausiu ir palaikysiu, remsiu visom prasmėm premjerės kandidatūrą. Praėjusią savaitę tai jau padarė ir Landsbergis. Jis nekandidatuos ir į partijos pirmininko postą. Na, panašu, kad ruošia vietą Ingridai. Ir panašu, kad jis norėtų eurokomisaro posto. Gabrielius išreiškė stiprų palaikymą Šimonytei, nes ji geriausia, ką partija gali pasiūlyti. Tai kas po tokių vado žodžių dar gali bandyti mes jam pirštinę? Kas? Kuris? Kuris? Vat kuris? Todėl nieko nuostabaus, kad iš kelio premjerai su aiškiu ne traukiasi ir Anušauskas bei Saudargas. Apie ketinimus varžytis dėl prezidento posto jau yra paskelbęs valstietis Aurelijus Veryga ir Kazlų Rūdos meras Mantas Varaška.
Nausėda ir Vėgėlė sprendimų žada paskelbti vėliau. Tai va toks, kol kas tas miksiukas dėliojasi. Na, man atrodo, trūksta kažkokio tokio, žinot, ryškaus ingrediento. O gal iškelkim savo kandidatą nuo tiek žinių. Parašykit komentaruose, kuris iš vedėjų būtų geriausias kandidatas ir kodėl. Kodėl nepamirštam, gerai? Aš žinau, kad jums patinka bairiai, bet kad ir koks bairūnas bebūtum, visada yra ribos. Tai ta proga nekaip nerimsta skandalas dėl ambasadoriaus Jungtinėje karalystėje Eitvido bairūno. Eitvidai bairūnai. Žodžiu, Urmas gavo darbuotojų nusiskundimus dėl galimo ambasadoriaus mobingo ir piknaudžiavimo. Buvo įtariama netinkamo reprezentacinių lėšų naudojimo ir vairuotojo engimu. Kaip čia, su bizūnu varė, kad greičiau varyk, tipo, hpš. Ministerijos inspektoriai atliko situacijos vertinimą ir nustatė, kad bairūnas stokoja vadovui reikalingos kompetencijos, auč, piknaudžiauja su tikrais įgaliojimais ir netinkamai bendrauja su ambasados darbuotojais. Mua, mua, mua. Visi 13 apklaustųjų ambasados darbuotojų be bairio paliudijo, kad ambasadorius mažumėlė toks despotas, nu despotukas, o žmona neką mažiau įsijautusi į rolę. Bet spaudos konferenciją surengęs bairūnas į visą situaciją pažiūrėjo kiek kitų kampų. Manau, kad tikriausiai suprantate, kad tai yra situacija neadekvati, pirmą kartą naudojamas politinį kovoj ambasadorius. Visus išsakytus galimus nusižengimus paneigė. Na, galimai mobingą pavadino reiklumu, o darbo viršvalandžius valstybės interesais. Oh. Valstybės interesai, iki paryčių. O užklausęs apie brangiausius bilietus į operą, netikėtai prisiminė savo skrydį į Londoną. Pone Bairūnai, ar pirkote prabangiausius bilietus į operos fantomą Londone, kur nedalyvavo jokie kiti diplomatai kitų šalių, savo žmonai bei mūsų prezidentui ir poniai Nausėdienei? Aš jau žiūriu laikrodį, kad man į Londoną šiandien dar grįžti vakare. Tai kontekstui, jeigu kūno kalbos nemokate skaityti, konferencija vyko 12 valandą dienos. Bairūno skrydis 9 vakare. Tai suprantat, lol, ane? Urmas neslepia nuostabos dėl surengtos konferencijos ir akcentuoja, kad kol kas nėra priimtas sprendimas, koks bus ambasadoriaus likimas. Landsbergio teigimu turės būti rastas institucijų sutarimas. Kiek anksčiau Nausėda išreiškė pasitikėjimą ambasadoriumi, tai matyt bilietukai į operos fantomą buvo užskaityti. Hmm. Yra visa karta lietuvių, kuriems Amerika yra laisvės ir svajonių šalis. Na bet pasaruoju metu, ypač atidžiau pažiūrėjus į jų politiką, nieka geriau nei Lietuvoje. Nors šiaip Lietuvoje gal net geriau. Taigi, pirmą kartą per 234 metų atstovų rūmų istoriją iš pareigų buvo nušalintas rūmų pirmininkas. The office of Speaker of the House of the United States House of Representatives is hereby declared vacant. Kevina McCarthy, kraštutinių dešiniųjų respublikonai kaltino neteisėtais pažadais ir baisiausia respublikonų nuodėme bendravimu su demokratais. Čia kaip jums su kokiu Orlausku kalbėtas, gal net liesis kūnais. Siaubas! Konservatorius nejokai supykdė ir priimtas finansavimo įstatymas. Kevino atsistatydinimą palaikė 8 maištaujantis respublikonai. Tačiau kita pusė atstovų rūmose sudaro demokratai, tad baigtis buvo aiški. Po nutarimo McCarthy sakė, kad daugiau nebesieks pirmininko posto ir kad... I do not regret negotiating. Our government is designed to find compromise. I don't regret my efforts to build coalitions and find solutions. Labai nudžiugo Metas Gitsas, kuris turėjo ne vieną bemiegę naktį, bandydamas visaip išversti McCarthy iš posto. Pastarojo pareigas laikinai eis respublikonas Patrick McHenry, bet atstovų rūmai turi išspręsti dilemą ir kuo greičiau išsirinkti naują pirmininką. Yra žinoma, kad Kevinas turi slaptą įpėdinių sąrašą. Naujas balsavimas jau po savaitės, taip kad čia dar bus. O politinė turbulencija JAV artimiausiu metu tikrai nemažės. Respublikonų kontroliuojami atstovų rūmai privedė vyriausybę prie dalinio užsidarimo slenkščio. Kitas uždarimo terminas – lapkričio 17 diena. Tada pridedame tai, kad pirmininko neturėjimas stabdo įstatymų leidybos veiklą. Tada prisiminame apie horizontą jau matomus JAV prezidentų rinkimus, plus tragiški respublikonų nesutarimai, plus Trumpo apkalta jau vimdo. Gerai. Čia yra tikri amerikietiški kalneliai. Todėl ir prezidentas Bidenas ragina skubėti, nes tam, kad vyriausybė neužsidarytų į naują įstatymą, nebuvo įtraukti punktai dėl paramos Ukrainai. Bet
Bidenas ramina sąjungininkus. Parama, sako, niekur nedings. Bet atsipalaiduoti neišeina, nes dar ir Rusija naudojasi chaosu, skelbdama, kad vakarai pavargo padėti Ukrainai. Oi, oi, tai kaip ten yra, gerbimieji, vakarai? Bet jūs, kur sėdėt, vakarai, pavargot? Pasitikrinkime visi paskambinę 1482. Sužinosim, kaip yra iš tikrųjų. Blitz naujienos! Vyriausiai tarybinės etikos komisija nusprendė susirinkti daugiau informacijos ir tada įvertinti, ar pradėti tyrimą dėl kariuomenės vado generolo Valdemaro Rupšio buto nuomos iš sūnaus už butpinigius. Komisija taip pat planuoja parengti aišku elgesio standartą, kaip tokiose situacijose turėtų elgtis organizacijos atitikties pareigūnas bei aukščiausio lygio vadovas. Nuo Venecijos tilto nuvažiavus ir užsidegus metanu varomam autobusui žuvo mažiausiai 21 žmogus, tarp jų du vaikai ir užsienio turistai. Dar keli buvo sužeisti. Meras Luigis Brunjaras avarijos vietą apibūdino kaip apokaliptinę sceną. Autobusas užsidegė, nuvažiavęs nuo geležinkelio liniją kertančio tilto, jungiančio Mestrės ir Margaros rajonus. Šių metų Nobelio chemijos premija paskirta JAV dirbantiems mokslininkams Mungiui Bavendžiui, Luisui Brusui ir Aleksejui Jekimovui už kvantinių taškų atradimą ir sintezę. Švedijos karališkoji mokslo akademija skelbė, kad jie, cituoju, pasėjo svarbę nanotechnologijų sėklą. Trys vyrai vieną sėklą pasėjo. Sveikinu. Draugai, priminu, kad šios dienos komentaruose laukiu jūsų nuomonės, kuris tiek žinių vedėjas būtų geriausias kandidatas į prezidentus. Ir kodėl? Būtinai parašykit, kodėl, labai bus įdomu. Beje, rašyt netingėkit, nes jūs nekatės esat. Komentarų apžvalga. Anonimus anonim jau vakar Silvija į prezidentus iškėlė. Palaukit, tai visi kartu startuojam arba ne? Tai tada, jeigu jau Silvija startavo, mano fanai prašau susimti ir kažką parašyti gražus apie mane. Labai prašau. O Andrius Rimkus sako, kad Talinas kaltas už viską. Tada aš pažiūrėjau klaviatūrą ir žiūriu. Tai Talinas galvoju ar Tapinas, nes L ir P klaviatūroje yra labai labai šalia. Tai prašau patikslinkit, dėl ko nervuojatės. Būkit geras. Šiandien tiek žinių. Iki rytojaus.